Labas rytas, brangi bažnyčia. Tikrai kūdikių ir žindomųjų lūpomis Viešpats paskelbė apie savo jėgą savo priešams. Aš tiesiog ašaros tryško, kaip gera, kaip baisu stovėti Dievo akivaizdo, iš tiesų šventas. Todėl iš tiesų neužkietingim savo širdžių. Bet priimkim tai, ką jis paruošęs ir Viešpatie duok malonę ištransliuoti tai, ką tu esi įdėjęs. Jėzaus vardu. Siunčiu jums sveikinimą nuo Petro. Skaitau. Sveikinimai ateiviams, pasklidusiems Klaipėdoje, Vilniuje, Kaune, visoje Lietuvoje ir pasaulyje, pasiekiamiems internetu, išrinktiems iš ankstinių Dievo Tėvo numatymų, dvasios pašventinimų, kad būtų klusnus ir apšlakstyti Jėzaus Kristaus krauju. Te padaugėja jums malonė ir ramybė. Skaitykit 1 Petro laiško pradžią. Tūkstančiai metų nieko nereiškia. Ir atstumai nieko nereiškia. Va tai, kas iš Dievo, tai yra gyva, tikra, pranoksta visą kūrinijos ribas ir siekiam žinybę. Vakar, už vakar buvom stovykloj ir mačiau žmonės, kai kuriuos pirmą kartą. Ir dabar matau žmonių pirmą kartą. Bet vat, su kuo teko pabendrauti, ta pati dvasia, ta pati širdis, tas pats troškimas, tas pats Viešpats. Taip gera būti šeimoje namiškio tarpe. Tai mano pamokslo tema, jau Tomas minėjo Aivaras, esu iš Vilniaus, Petro čia laiško perdavės. Tai mano tema, tai pavadinau, brangi nuolankumo dovana. Arba kodėl tikintiesiems atsitinka nelaimės. Dievas juk davęs pažadus. Jeigu paskaityt pakartotų įstatymą 28 skyrių, ten ištisai, jeigu klausysi, paklusi mano balsui, pažiūrėkit, kiek visko pažadėta. Dabar Jeremijo 29 skyrius 11 eilutė, jeigu galima rašto vietą. Ten Viešpats sako, aš žinau, kokius sumanimus turiu dėl jūsų, sako Viešpats. Sumanimus jūsų geroviai, o ne nelaimėms ir ateitį su viltimi. Tai labai aiškus toks planas, ar ne? Viešpats sumanęs mums gerą, atvesti mus į gerą, per mus padaryti gerą. Bet dabar mes skaitom, pavyzdžiui, Juozapo istoriją. Šventas raštas pilnas labai paradoksalių istorijų. Juozapo turiu menį vieną iš patriarchų. Kas skaitėt? Kas žinot šitą istoriją? Beveik visi. Tai Juozapas buvo mylimas, beveik jauniausias sūnus Jokūbo ir buvo su Dievu, gyveno su Dievu. Ir jis gavo iš Dievo sapnus net. Reiškia, tikrai turi artimą ryšį. Ir Dievas akivaizdžiai turėjo jam numatęs kažkokią misiją. Bet broliai artimiausia aplinka jo nekentė. Ir iki tiek, kad galiausiai pardavė už 20 sidabrinių į Egiptą, į vergovę. Aišku, Juozapo istorija yra Jėzaus Kristaus provaizdis. Bet žiūrėkim, kas atsitiko artimiausia aplinka, tave tiesiog pardavė į vergiją. Viskas, tavęs atsikratė. Bet Viešpats buvo su juo, ar ne? Potifaro namuose, kur jį nupirko, jis užsitarnavo, jam patikėjo. Ir dabar kas įvyko? Kaip čia šiuolaikinė kalba, seksualinis priekabiavimas. Ne tik vyrai priekabiauja. Ir jeigu esat Potifaro žmona, nesat, ačiū Dievui. Bet Potifaro žmonas irgi kartais priekabiauja. Tai Juozapas išliko ištikimas Viešpačiui. Jis nieks nemato. Ta prasme, kad jisai buvo su Dievu, jis gyveno, turėjo tą ritmą, turėjo tas praktikas, ar ne, jis buvo Dievo akivaizdoj, bet kokios aplinkybėse. Ir vis dėlto, va štai toks išbandymas, neteisingai apkaltino ir jisai kalėjime. Už nieką. Viešpatie, aš tavim seku. O žiūrėk, kiek man nelaimiu. Kiek man visko čia atsitiko. Juk tu žadėjai, va, viskas gera turi būti. Kodėl man bloga nutinka? Tai ten kalėjimų viršininkas irgi matė, kad Dievas buvo su Juozapu
irgi patikėjo jam atsakomybę. Ir tada dar viena istorija. Du tie duonos, vyriausias duonos kepėjas ir vyriausias vyno pilstytojas papuolė kalėjimą. Ir susapnavę sapnus iš Juozapo gavo išaiškinimą. Dievas per Juozapą išaiškino. Ir Juozapo paskutinė viltis, jis jau buvo gal 10 metų kalėjime. Nes pardavė jį 17, 18 jis papuolė. Ir jis jau 10 metų turbūt ten buvo. Kai toks bandymas, jūs užtarkit mane, pasakykit ten kažkam, aš čia nekaltai sėdžiu. Nu, mesgi žmonės, žinot, Abraomas irgi prieš Izaoką pasigimdė pradžią Izmaelį. Mes turim tą įsivaizdavimą, kaip galėtum, nu, padėti savo, arba kaip čia Dievas galėtų realizuoti. Dievas turi man kažkokį planą, aš gavau sapnus, pasakykit tenai. Bet ir tai neįvyko. Atsimenat, ar ne? Išsipildė tie sapnai, vynininką atstatė, bet jisai pamiršo Juozapo prašymą. Ir dar praėjo 2 metai. Žinot, įdomu. Yra net tokia rašto vieta, bet to mes žinome. Čia yra romiečiams 8:28 eilutė. Bet to mes žinome, kad mylintiems Dievą viskas išeina į gerą. Būtent jo tikslų pašauktiesiam. Būtent tiem, kurie yra įstatyti, taip galim sakyti, į jo planą. Ir kiekvienas mes tokie esam. Sprendat, mes ne patys iš savęs čia atsiradom, taip staiga sugalvoja. Nu, eisiu čia į bažnyčią. Dievas atrado būdą, kaip pasiekt mus. Ir jis turi mums planą. Kiekvienam turi labai tokia aiškia, didelė vizija. Jo plane mes esam svarbus, reikšmingi. Jo kūno kažkoks organas, kuris atlieka tam tikrą gyvybiškai svarbią funkciją. Kiekvienas iš mūsų. Tik dabar, kad įeiti tai, kartais tenka, vat, kaip ir Juozapas praeit, nekaltai atrodytų. Per įvairiausius išmėginimus. Ir galiausiai, kai jau Dievas padarė, ar ne, pastatė Juozapą tuo premjer ministru, ten pačiu svarbiausiu žmogumi. Jeigu faraonas tai prezidentas, tai tas buvo vykdomosios valdžios galva, Juozapas. Jam tuo metu buvo 30 metų. Ir čia buvo planas išgelbėti ne tik daug ką, patį Egiptą, aplinkinės tautas, bet ir Izraelio. Va tą šeimą, galiausiai visą giminę. Ir didžiulė istorija, didelis išgelbėjimas atėjo. Aišku, ten Juozapo širdis buvo tokia, kad jis atleido. Nes broliams jis sakė, jūs man sumanėt piktą, o Dievas viską pavertė geru. Prieš tai patikrinęs, kad jų širdis irgi būtų sudužusios. Čia toks labai labai svarbus momentai. Vat kas vyksta tų išbandymų metu su mumis? Ko Dievas siekia tokiu būdu? Vat kodėl jis leidžia tiem dalykam atsitikti? Ir bet kurį patriarchai man, matysim tą pačią istoriją. Mozė, pamenat? Apie Mozę parašyta. Jis užaugo faraono namuose ir buvo galingas žodžiais ir darbais. Jis buvo jau būsimasis faraonas, lyderis galingiausios to meto karalystės. Pamenat, tokia vieta yra. Po 40 metų jis pabėgo, pabandęs išvaduoti savo jėgo, mane nepavyko. Jis jautė tą troškimą, pabandė pats, va vėl kažkaip mes žmonės pabandom Dievui padėti, kaip įsivaizduom realizuotą jo tą, ką jis įdės mums į širdį. Ir galiausiai 40 metų praleido dykumoj, tremty. Ir kai jau pasirodė krūmas degantis, balsas prabilo jį, jisai sako, siūsk ten Aaroną, aš negaliu kalbėti, aš nemoku kalbėti, prarado kalbos dovaną. Oratorinio meno išlavintas, ne, kečiausias, numeris 1 Egipte, saiga nebegali kalbėti. Kažkas įvyko. Kažkas per visus tos išbandymus vyko Juozape, kad jisai tapo paruoštas va tokiam į tokią poziciją. Iškia, žmogus tapo tinkamu. Tas pats Mozė, jis pagaliau tapo tinkamu. Nu, įsivaizduokit, jeigu asiliukas, ant kurio Jėzus įjo į Jeruzalę, atsimenat, kas vyko? Procesijos, palmių šakelės, visi metė savo paltus po kojom, klojo ir šaukė, osana aukštybėse. Ir eina asiliukas ir žiūri, kas vyksta. Taip, žinai, eina savo, čia, nu, taip jau žiūri, 2 centimetrai nuo žemės, jau 20 ir jau, žinai, jau skrenda, tos ausys aukštai, Jėzus nebesimato. Ta prasme, o Jėzus nulipa, eina toliau, koks jo planas, bet tas liukui tai atrodo, kokia neteisybė, kodėl dabar čia nebėra tų osana aukštybėse, tų ovacijų. Tai vat, kad tai neįvyktų,
yra tam tikras procesas. Dievas mus ruošia dideliem dalykam per kažkokius skausmingas patirtis. Jėzus tą patį sako. Bet ir šiaip, ką jis padarė? Žiūrėkime, mokinių reakcija. Eina du mokiniai į Emausą ir sako, Jėzus šalia, jie jų net pažino, nes jo taip kūnų nebeina atpažinti. Mokiniai jo kūnę net pažino. Bet jiem dega širdis nu, ir jis keliausiai suprato, kad Jėzus. Bet ką jie kalba eidami? Jie sako, o mes tikėjomės, čia buvo toks atsiradęs, čia toks, mes galvojam, kad čia atsiteiks Izraelio karalystė. Mes galvojam. Mes turim visą įsivaizdavimą, kaip Dievas darys mūsų gyvenimą ar per mus. Mes jau čia turim būti ministras, aš turėjau būti finansų ten, o tas turėjo būti gamtos apsaugos. Ir dabar staiga, vat, jį nužudė. O Jėzus sako, jei grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis neneš vaisiaus. Tai yra tam tikras procesas. Bet vienintelis būdas nešti vaisių yra apmirti. Ir vat jis mirė ir ta pralaimėjimas, taip regimai, tapo pergalę ir tokia negražinama, negrįžtama, mum visiems viltim, mum šansų. O dar daugiau Paulius viską nukelia, pavyzdžiui, į vidų. Žiūrėkit, jeigu paskaitytume Romiečiams 7 skyrių, 18-19 eilutės. Aš juk žinau, kad manyje, tai yra mano kūne, nėra jokio gėrio. Gero atrokšti sugebu, o padaryti ne. Aš nedarau gėrio, kurio trokštu, o darau blogį, kurio nenoriu. Paulius atranda savį tokį reiškinį, kaip nu, įsivardina kūnas, čia lietuviškai neskamba, ta kaip čia, žemiškoji prigimtis mumyse yra, ir yra dieviška sėkla mumyse, va tas tikėjimas, kuris gimsta. Tai va kažkas yra kas iš žemės, kas atstovautų tą egocentrišką pasaulį, kur aš esu pats svarbiausias ir yra kristocentriškas pasaulis, priešingybė. Ir sako, aš atrandu, aš trokštu gerą padaryti, aš planuoju, aš stengiuosi, bet kažkaip va, nesigauna. Kažkaip yra manyje jėga, kuri vis tiek verčia priimti sprendimus. Pandat, čia ne tik, kad nelaimės išoriai, čia mūsų pačių sprendimai. Kitoj rašto vietoj jisai sako, kas sėja į kūną, iš kūno pjaus mirti, kas sėja į dvasę, iš dvasios pjaus amžiną gyvenimą. Dabar jis supriešina, nes kūniškoji, ta žemiškoji, žmogiškoji. Žinot, kas žmogiška, juk čia taip žmogiška, kūniška, demoniška ir atneša mirtį. Tai va ta žmogiška, jeigu mes pasirinkimus darom pagal tai, va pagal impulsus, kurie ateina iš šitos prigimties, tai tikrai neturėsim tokių vaisių, kokių norim. Čia skamba teoriškai, o realiai yra pavyzdžiui. Nu, galim taip sakyti, apibendrintai, ta žmogiškoji prigimtis tai yra puikybė. Jis reiškiasi puikybė. Tai vat jeigu aš priimu sprendimus bet kokios srityje, santykiuose, iš to, kad aš čia esu, nu, iš to egocentriškų motyvų, tai viskas griūva. Ta prasme, tai yra, jeigu aš tik vartoju kitą, tik imu, nieko neduodamas, nu, tai labai greitai išseks. Spandėt, jeigu aš noriu ilgą laikio, aš turiu duoti, bet tai yra priešinga šitai prigimčiai. Ir iš vis, nu, čia tik iš Kristaus ateina duok, nes priešingybė puikybė yra atiduodanti, save atiduodanti Dievo meilę. Vat nuolat mumyse vyksta įtampa tarp šitų dviejų pradų, tarp tų jėgų. Čia yra jėgos. Ir vat iš kokio impulso? Iš to kūniško, pjausi mirti, jeigu iš to, kas ateina iš Dievo, aš pasirenku, darau sprendimus savo gyvenime, aš sulauksiu vaisių. Gerų, nuostabių vaisių. Ir Paulius iki tiek skausmingai aprašo, vat, jeigu taip labiau paskaitytumėt Romiečiams 7 skyrių, jis padau iš visų šunką, sako, vargšas aš žmogus, kas man išvaduosi šito mirtingo kūno?
Bet ačiū Dievui per Kristų, tai įmanoma. Tai va, taigi kodėl Dievas leidžia blogio atsitikti mūsų gyvenime? Privedžiau pagaliau prie klausimo. Gal jau numanot? Atsakymas labai paprastas. Nuolankumas. Va čia yra siekiamybė. Jeigu aš toks kietas, viską gerai darau, viskas man gerai sekasi, nu tai aš kaip tas asilėlis, ausis jau mojuoja ir aš virš žemės. Pavyzdys, fariziejus. Fariziejus ir muitininkų istorija. Pamenat, Jėzus davė tokį pavyzdį. Sako, atėjo muitininkas į bažnyčią, sakytume, ne, sinagogą, atsistojo, tos visus kutus nuleido, kad visi matytų, nu kaip dera, nes jie užtarnauti visi medaliai. Ir sako, ačiū tau viešpatė, kad tu man leidai va, tą rutiną, tas dvasinės pratybas daryti, turėti ritmą tinkamą. Ir aš viską darau, kaip tavo įstatėme, skrupulingai, net iki rūtų, krapų, mėtų ir ten visokių kitokių centų ir mikrocentų, viską padarau. Ačiū tau. Ne taip, kaip tas va muitininkas. O ties muitininkas toks netobulas, sako, viešpatė, atleisk man nusidėliui. Ką? Čia tokio sako. Bet Jėzus komentaras. Nu, vienas gisteng, kaip ir sūnus palaidūnas, ne? Vienas buvo tas gerietis, viską gerai darė, kažkodėl nelaimingas gyvenimą neturėjo, neapkentė to, o kitas viską išvaistė. Irgi, nei vienas nepataiko į tą vidurkį. Tai dabar fariziejus atrodo tarnauja Dievui. Įmanoma net tarnau Dievui, ne iš to motyvo. Suprantat? Iš tos kūniškos, kad patenkint savo ten kažką, garbės troškimą, pripažinimą ten, būtų reikšmingų. A ne, mano natūra tokia žvaigždė, manęs neina nuvaryti nuo scenos. Aš esu priešingybė, man daug kainuojant tos scenos užlipti. Bet ir toks gali susireikšminti. Kiekvienam, čia to, suprantat, puikybė yra toks, kaip čia pasakyti, tokia nuodėmė, kurios nesimato. Nu, paleistuvis, nu, matau, vagia, nu, matau, meluoja, nu, matau, gė. Matosi. Alkoholikas, nu, tai matosi. Ar koks nors ten, ne, pykčio nevalda, nu, bele kokio, visos kitos matomos. Nu, šita tokia, taip. Ir toks fariziejus. Ir įdomiausia, žinot ką? Pavyzdžiui, Jėzus visus nusidėlius mylėjo, priėmė ir buvo su jais, valgė su jais. Vienintelė grupė žmonių, prieš ką jis labai aštriai išstodavo, tai buvo fariziejai. Nu, jis vadino jis veidmainiais ir mokiniam sakė, labiau už visko, saugokitės fariziejų raugo. Iškia, nu vat, veidmainystės, jis taip įvardina. Ir todėl jis labai aštriai reaguodavo, nes tai buvo Dievo vardu, o realiai žmogiški dalykai, žmogiški žaidimai ir jie visi nešė mirtį. Tai vat, kaip dabar sudaužyti tą tokią puikybę, kuri taip nejaučiamas aprango. Vieninteliu būdu – nesėkmės. Kai tai toks kietas ir nepasiseka, nu labai kerta. Viskas, tai, nu, tu dūšti. Esat patyrę, kad viskas gerai pagal planą važiuojami, bats, kažkas nevyko. Dar pakoreguoju, dar jeigu turiu, dar čiukti jau ant kelio, jau ant, dar vis aš ir jau galiausiai pasiduoti. Petras, viešpatie, jeigu čia tavo, nu, jeigu čia tu, sakyk ir aš eisiu per vandenį. Žino tą istoriją? Per vandenį, suduoju, nieks to nedarė, jis to nematė, bet jis tikėjimo. Ir jis eina ir galiausiai baigėsi kuom. Viešpatė gelbėk. Tai va, tas viešpatė gelbėk, kai tu pajauti, kad tau jau viskas, yra pradžia, tinkama pradžia. Žiūrėkit, procesas kaip vyksta. Tiesa, Jėzus 15 skyriui Jono Evangelijoje sako, kad be manęs jūs negalite nieko nuveikti penktą eilutę. Sako, aš esu vynmedis, jūs šakelės, kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių ir be manęs jūs nieko negalit nuveikti. Tai tas be manęs, taip, mes suprantam, kad mes turim įdėti pastangų. Jis jau kaip tą pažadą žemę davė, jis jau yra ir mus jau įskiepijo. Dabar yra mūsų pastanga, nes jis taip sako, tu gali atsiskirti arba gali būti prikibęs.
kad tos sultis atliktų visą tą darbą. Bet sako, tėvas yra vynininkas, jis apkarpo šakeles. Ei, kaip čia taip? Tam, kad būtų dar daugiau vaisių. Bet pats tas procesas vis tiek, mes ne iš savęs čia tokie kažkokie, kažkom nors, nu, gabus, galintis. Mes toks principas yra, mes lyg atspindim. Jis pirmas pamilo, mes atsiliepiam. Ane? Jis pamilo, atidavė save, mes atsiliepiam į jo meilę. Mes priimam, pasiduodam. Va tas pats pirmas žingsnis taip įvyko. Ir dabar kiek tau atleista, tiek tu gali kitam atleisti. Suprantat? Kiek tu jauti, kad tau, kiek tave pamilo, tiek tu gali ir kitą mylėti. Nu, mūsų visos jėgos ateina iš ten. O tas procesas, tos nelaimės ir ties skausmai, kurie įvyksta dėl susikloščiusių aplinkybių ar dėl mūsų pačių kažkokių klaidingų sprendimų, esmė, tai ta pati rezultatas tas pats, tu jauti savo bejėgiškumą. Labai panašiai, vat, Petras netgi rašo, va, 1 Petros laiškas, 4 eilutė, sako, mylimieji, nesistebėkite, kad jūs degina ugnis. Lyg jums būtų atsitikę kas keista, nes taip darosi jums išbandyti. Ir va, Senam Testamente yra toks įvaizdis, kad, sako, kaip auksas 7 kartų ugnimi valytas, kaip auksakalysta auksą, ką jis daro, koks procesas, kaitina, nu, jis ten verda turbūt, nesu labai specialistas, bet suprantu, kad tie šlakai atsiskiria ir kyla į viršų. Ir tada to šlakos nuvalo ir 7 kartų ugnimi valytas, reiškia, kokį 7 kartų ten kaitina, ir galiausiai tų šlakų vis mažiau, kol auksakalio arba kūrėjo veidas atsispindi, pradeda būti matomas. Tai vat, į ką Dievas mus veda? Mesgi esam jo kūnas, jo rankos, jo burna, jo kojos. Žinai, net tie asilėliai su labai daug, vienos priemaišos, bet tie, kuriuose turėtų atsispindėti Kristus. Nes Kristus per mus ragina, Kristus per mus paguodžia, Kristus per mus pasiekia. Randat? Žiūrėdami į žmonės, pašaliečiai, į pirmuosius tikinčiuosius, kur Antiochijoje turbūt, ar ne, sakė, jie tokie kaip Kristus, kas reiškia krikščionis. Jie tokie kaip Kristus, nes įmanoma gyventi taip, kad atspindėtum jį. Ir Paulius dar drąsiau pareiškia, sako, sekit mane, nes jis taip gyveno. Sako, darykit taip kaip aš. Tai vat, nuolankumas yra tokia didžiulė siekiamybė. Jėzus buvo romus, nuolankus, pavyzdys, etalonas. Sėdokit, Dievas, atrodogi, nu, mūsų supratimu, tai jau karalius, prezidentas, su armija turi ateiti čia, visi, nu, žmogiškai. O jis atėjo ir tarnavo, jis atėjo ir mirė. Sako, kas nori būti didžiausias, tegul būna mažiausias, kas nori būti pirmas, tegul būna paskutinis, čia jo žodžiai. Ir jis tą įkūnijo, tą įvykdė. Tai vat nuolankumas yra visų dorybių, taip kaip tas išdidumas yra nuodėmių šaknis, ne pinigų meilė, visų nuodėmių šaknis, o puikybė. Tai vat tas nuolankumas yra visų dorybių šaknis. Gyvybės, medžio, kamienas, taip sakyčiau. Ir žiūrėkit, dar vienas labai įdomus toks įdomi vieta. Paulius įskundžiasi, to aš biškį detaliau gal paskaitysiu, sako, žodžiu, jisai kalba apie persekiojimus. Persekiojimų kontekstai jisai sako, viešpats davė man dyglį, kad aš, kur ten tiek matęs, tiek buvęs, tiek visko jau žinau, iki trečio dangaus paimtas ir visoks kitoks antžmogis, nepasididžiuočiau, neišpuikčiau, viešpats man davė dyglį į šoną, kad jis nuolat mane smugiuotų. Nu, labai taip tiksliai neįvardino. Ir ginčiasi tie aiškintojai, nors tai parašyta persekiojimo kontekstais, prieš tai vardina kaip, kur, ką ir kiek jį persekioja, bet kuriuo atveju rezultatas tas pats, kad aš neišpuikčiau, viešpats nuolat man rodo mano ribotumą. Randat? Ir va čia ir yra, kad Jėzus, ką sako? Sako, jeigu kas nori sekt mane, tegul kasdien įmant savęs savo kryžių ir seka mane. Ką reiškia kryžius? Mirti va tai kūniškai, egocentriškai, prigimčiai, kuri reiškiasi puikybę
Reiškia, aš sąmoningai renkuosi sprendimus daryti pagal tai, kas ateina iš dvasios, iš Dievo žodžio. Ir visos tos praktikos, buvimas bendruomeniai, bendravimas, duonos laužimas, maldos, giesmės, garbinimas, asmeninės maldos, buvimas su vyklos, viskas padeda mums tai daryti, padeda išlikti prie to kamieno, kad Viešpaties sultis galėtų mumyse daryti tą darbą ir kad mes augintume savo gyvenimą vaisius, kurie patinka jam, bet ir kuriuos išsinešim. Įsivaizduojate, įmanoma čia žemėje būnant susikrauti turtus danguje. Nekalba apie jokias desperacijas, nepulkėm dabar kraštutinumus. Čia jau Viešpats prives kiekvieną iš mūsų palaipsniui, jisai subrandina, perveda kiekvieną savo metu, kol galiausiai įveda mus į tą pašaukimą, kurią mes esam skirti, numatyti, iš visų sukurti. Nes man nuolat kyla klausim, Viešpatie, kam tu mane čia paleidai ant to žemės? Kokia aš čia tu, nu, ką nori, kad padaryčiau, kam? Ir žiūrėkit, va ta vieta, kad sako, bet Viešpats man pasakė, 2 Korintiečiams 12:9, bet Viešpats man pasakė, pakanka tau mano malonės, nes mano stiprybė tampa tobula silpnume. Skamba paradoksaliai, ne? Bet ne mūsų stiprybė, o jo. Ne galybė ir jėga, bet Viešpaties dvasia. Ko tu nori savo gyvenime? Jeigu tik tiek, kiek pat žmogiškos ribos, viskas gerai. Dievas davė mums laisvą valią. Jau girdėjom praeitą kartą. Rinktis. Mes laisvi rinktis. Bet jis įdeda ir troškimą. Ir davė visas priemonės, kad mes rinktumėmės jį. Jis to trokšta. Nes viską jis padarė iš meilės. Ir viskas, kas vyksta, visas jo santykis į mus, yra dėl to, kad jis myli. Nežinau, kas turbūt visi ar žinom, ką reiškia šitas žodis. Gal skirtingas prasmes įdedam, bet meilė tai yra tiesiog besąlygiškas priėmimas, vertinimas, branginimas, nekeliant iš ankstinių sąlygų, ta besąlyginė meilė. Ir jinai yra kiekvieno žmogaus, kiekvienos asmenybės vystimuose, nu, pagrindinė prielaida sveikam žmogui žaukti. Tai vat, jis tai mums teikia. Pakanka tau mano malonės, nes mano stiprybė tampa tobula silpnume. Todėl mieliausiai girsiuosi savo silpnumais, kad Kristaus jėga ilsėtųsi ant manęs. Ir pabaigti norėčiau Steveno Furtick žodžiais. Jisai pasakė, kad prieš galingą Dievo judėjimą paprastai būna paprasti mūsų paklusnumo žingsniai. Maži dalykai, kažkur ten slaptoje, kur nieks nemato, bet Viešpats atlygina viešai. Ir visas tas darbas, nėra tikslas mums būti sėkmingiam, o tikslas yra dušti. Nu, gal irgi ne tai, kad tikslas dušti, bet tai yra vienintelis teisingas, nu, toks sveikas, vaisingas santykis su juo, kai tu gali bendradarbiauti. Dušti, kaip tas alebastrinis indas, pamenat? Moteris sudaužė alebastrinį indą ir pasklido malonus kvapsnius. Ir Jėzus sakė, vis per kartas, va tai bus kalbama, ką jinai padarė. Čia simbolis to, ką Dievas trokšta, kad atsitiktų su mūsų širdim. Tai pasimelskim. Gerai. Dangiškasis Tėve, ačiū tau už tavo gerumą, už tavo malonę, už tą niekaip neužtarnautą, nepelnytą, nebuvom verti, bet tu esi palankus mums, tu esi geras mums, tu parodai savo meilę. Tu nusprendai dar prieš pasaulio sukūrimą, pasirinkai mus, kiekvieną iš mūsų. Ir laiko atėjus pasiekė kiekvieną iš mūsų savo žodžiu, savo dvasia, perkeitė, apiplovė,
savo sūnaus krauju pastatėjai savo akivaizdu šventus ir nekaltus. Viešpatie, dabar mes žinom, kad esam tavo vaikai, bet dar nežinom, nematom, kas būsim. Viešpatie, patrauk kiekvieno mūsų širdį, apipjaustik kiekvieno širdį tas šakeles, parodyk, apšviesk, suteik išminties, kad pamatytume, rabūnį, kad praregėtume. Šaukiamės, Jėzau, tavo vardą. Mes trokštam būti panašus į tave. Daryk tą darbą, ką esi numatęs ir įves kiekvieną iš mūsų į tą pašaukimą. Te įvyksta tavo valia kiekvieno iš mūsų gyvenime. Tavo šloviai ir tavo garbiai. Jėzaus vardu. Amen.